dainuoja susirinkę vidum. Dzūkiškas kadrilius, susitikimas. Seniai bebuvome sutikę vieną periodikos herojų. Alytiškę, Respublikinės premijos laureatę, verbėją Valentiną Dailidienę. Kas per 5 metus pasikeitė jūsų gyvenime? Tai paaugėjo. Nu, bet sveika, dabar ta pati kol kas liko. Alytus. Alytus išgražėjo. Prisistatė daug jau. Nu, žinoma, dabar... Ar tada gyveno? Jau tame, ne, čia rajone, sada gyveno. Jau gyvenau. Tik nauja kurie buvom, pirmi metai čia gyveno. O dabar dar naujų atrodo? Naujų prisistatė, 12 aukščių daug prisistatė, dar mokyklų, darželių prisistatė. Kas metą Lietuvoje gimsta apie 1200 mažylių. Tiek talpina viena tipinė vidurinė mokykla. Didžiausias gimstamumas Respublikoje. Apie 3000 gyventojų atsikelia iš kaimo ar kitų miestų. Alytiškių jau per 56 tūkstančius. O buvo tik 9 tūkstančiai. Istorijos audros ne kartą draskė miestą. Didžiojo tėvynės karo metu fašistai sugriovė 2/3 senojo Alytaus. Pokario metais Alytus ilgai buvo 2 aukštis, nedidelis. Garsėjo jomartais. Ir tik po 60-ųjų ėmė nepaprastai augti. Iškilo pramonės milžinai. Lietuvos komunistų partijos 60-mečio Alytaus metalinis kombinatas kasmet išaudžia per 87 milijonus metrų gatavaudinių. Dzūkų mergos nuogos madingus kartūnus margindamos paklausėme direktorių Danielių Jakšį. Gražios ir liaudės dainos, tačiau šiandieną mes negalime gyventi senoriškai. Šiandieną mūsų tikslas pagaminti tiek audinių, kad jų užtektų ne tik dzūkų gyventojams, ne tik tai Lietuvos mergaitėms, moterims ir vaikams, bet galbūt viso šalies, o kokia tai dalį ir kitų pasaulio šalių moterį. Jei paeisi nuo medvilnės kombinato į šalį, pateksi į kitą milžiną Alytaus eksperimentinį namų statybos kombinatą. Visa Respublika žino įvairias spalvius, patogius, skydinius namelius. Iš viso mieste 18 gamyklų. Seniausia mašinų gamykla. Nuo jos atsiskyrė buitinių šaldytuvų gamykla. Marijona Jakubininė gamyklos veteranė Liejikė.
šiandien šalies aukščiausiosios tarybos deputatė, Tarybų sąjungos aukščiausiosios tarybos tautybių tarybos jaunimo reikalų komisijos narė. Jie dalyvavo partijos miesto komiteto iniciatyva organizuotoje politinėje dienoje. Partinių ir tarybinių organų darbuotojai, ekonomistai, komunalininkai, draugės su šaldytuvų gamyklos darbininkais, svarstė kompleksinį miesto vystymo planą Tarybų sąjungos komunistų partijos centro komiteto nutarimų vykdymą. Šoka namų statybos kombinato pionierių šokio ansamblis stovės kultūros namai. Kol kas vaikams skirtas 2000-asis kombinato pagamintas namelis. Išties suvėluotas kultūros centro sukūrimas. Aptarnavimo sfera atsiliko nuo Alytaus pramonės augimo. Tačiau jau po truputį ryškėjo kultūrinio centro kontūrai, kino teatras, sporto rūmai, statomas baseinas. Kalba miesto vykdomojo komiteto pirmininkas Alfonsas Grigaitis. Čia jau turime pastatę apžvalgos ratą, tokias karuselės yra pastatytos. Šiais metais užsakėme dar atrakcionų kompleksą. Čia dar parinkome vietą šiais metais pastatyti pionierių rūmams ir jaunųjų technikos stočiai. Manome, kad čia ateityje turėtų būti ir kitos parduotuvės ir visuomenės paskirties objektai. Tai čia miesto centre, kas numatome, tai dėl to, kad neužtenka žmogų, tai būtų darbą, bet reikia turėti ir vietą, kur laisvalaikis gali būti praleidžiamas. Iš visų auklėjimo problemų. Viena tokių opiausių ir svarbiausių pasiekti, kad vakar buvęs kaimėtis. Partijos miesto komiteto pirmasis sekretorius Stasys Savanavičius. Sugebėtų tarp savo miesto šeimininkų, kad žiūrėtų į miesto gatves, vėrus, gyvenamą į plotą ir visą tai, kas jam skirta, kaip į savo. Kaimo žmogus įpratęs gyventa erdvėj, laukuose. Nu, bet jau grubiai kalbant, eik kur papuolė, o mieste vis tik tai yra daugiau viskas tam tikrose rėmose, taisyklėse. Ir štai į tos rėmus turbūt įtalpinti nėra taip jau lengva, nes čia yra savo rūšies ir psichologinis barjeras, reikia atitinkamų paruošimų. Štai be visų kitų auklimo problemų, politinio, darbinio, darovinio auklimo, mes daug dėmesio skiriam ir šitai problemai, nu, tokio šeimininko jausmo ūkdymui kiekviename. Pažindami Valentiną Dailidienę galim tvirtinti. Alytiškiai myli savo miestą. Ir tai svarbiausia. Šoko mums Medvilnės kombinato liaudies dainų ir šokių ansamblis.